Jokiais būdais neimk jokių narkotikų. O ne, ar Žilvinas Karbelis pasikvietė save į laidą? Ne, pas mus atėjo Varkė Labdarkė. Pasikalbėjome prie serialų. Naujausia žvaigždė Lietuvos padangė. Ačiū. Žmogus laimėjęs kažkokį populiarų projektų ir kažkodėl šlamštą mėgstantis. 2 projektus, seniai šiaip galėjai sakyti. Iš naujo gali, 2 aš laimėjau šiaip. 2 kažkokius projektus ir... Nusukirpti. Iš šiandien kažkodėl mėgsta. Ar kažką daugiau dar pridėti, aš nežinau. Nes mano šaltinis internetas ir protiškai atsilikus benami. Tipo, eis renginių vesti, dabar galiu pasakyti. Bus eis renginių, didžėjas, vedėjas, žinai. Aparatūra, šviesos garsai, žinai. Bum tortas gal ir darysiu tas, kur sudaužyti reikia. Piramidė tų. Taurių piramidę darysiu. Įdomus, linksmų. Nes galim tai, jeigu nori, nežinau. Aš visą laiką galvoju, kad tavo rėmėjais yra magija. Dėl to prie surelio. Aš visą laiką galvodavau taip. Ir galvoju, su kai jau paknis protas, sakys, man nepasiruošė pasakų surelio. Bet šaunuolis pasiruošė. Pasakos tikrai paėmė. Net yra magija, kad mūsų nieks nežiūri, va čia tai magija, nes žiauriai juokingus podcast. Jau jauties, kad esi žvaigždė. Bliamo, seniukas žvaigždė. Patriks iš Kempiniuko, nemanžinau. Mes panašu. Čia galim ant žemės? Jo. Rūkyti negalim čia? Cigaretės? Nu. Ja. Nežinau, gal ir jaučiasi, tu pasikvietė į laidą, tai gal ir jaučiasi jau. Vis nuo kažko pradedu. Nuo salūno pradėjau. Pradėjau nuo LNK, pasikalbėjimai prie serialų. Laukinių vakarų salūnų. Vėliau Baltijos televizija. Kada planuoji kaip ir visas lietuviškas žvaigždės susireikšminti ir nebežiūrėti į tokius kaip aš. Kada planuoji nebesileis manęs į savo širdelį. Sakiau, pažiūrės, kaip šitą metą pradžių. Rydą nusifilmuosiu. Kaip pas Rožės. Prince of Roses. Ir sakiau, daugiau tik šūdzinėme variniais. Jis man... man nahui nevarkė, žinai. Man čia tik minusas. Nu jo, iš kur. Iš kur sumokė. Šiaip dabar, kai laimėjai duetas žvaigždžių, daug kas stumė, kad laimėjai. Neliūdum buvo, kad žmonės niekšai yra ir šaipės. Jo. Bet taip turėjo būti. Aš tam ten ir buvau. Laimėčiau. Man padarė laimėtai. Ten viską efektyviai, žinai, pats. Padarė tam, kad laimėtų aš ir galėtų daugiau rašyti straipsnių, žinai, visokių. Dėl to tai padaryti yra. Nes kaip ir viskas suseina, gal tave sukūrė rugpjūčio mėnesį kaip Sorošo projektų. Nu, karoči, čia. Ne, Žemaitaičio, čia nebus konspiracija. Ne, gal tiesiog visi talentų pavydi štai ir stumi. Gali būti. Nes manęs daug kas stumi. Tai nes aš taip suvedžiau, aš talentingas ir visi stumi, tai ant tavęs jaučiu dėl to stumi. Ne, bet ant tavęs. Norėjau pasakyti, ant tavęs gal dėl to, kad nes galvoju, kad aš. Nesako, kad tu neturėjai laimėti. Man sako, taviškai neturėjo išgyventi per antrą pasaulinį. Ai. Nes, mano... Nes žydus. Žydrus? Žydus, ar? O žydų yra žydrų šiaip?
Šiaip, jo, nežinau, vieną raidę. O šiaip galim būti pagal įstatymą. Žinau. Nu, jau čia tie nejodė blondiniški, tada turėtų būti tie. Tada jo. Šiaip reikėjo ilgą kelią nueit, kad patektum į televiziją. Mama, tai viskas šiaip labai gan greitai, iš tikrųjų. Tie metai tokie 25. O, kaip tik ir galingi. Daug kas kentėjo, daug kas laimėjo. Jo. Ir... Bet ir laim, žinai, bet irgi gaunas tą kančią, nes nelaimėti, pavyzdžiui, daug lengviau yra negu laimėti. Nežinau, tu, pavyzdžiui, laim ten, ką žinau, 4 vietą, vis dzin, nieks ant tavęs nestums. O kai tu laim, pavyzdžiui, kas palaiko, tai palaiko, bet yra kas nori išsilieti. Ir tu rašo visokių ten tu, nemok dainuoti, nors, jie nežino, kad, jeigu ne aš, o ten, pavyzdžiui, nei dainuotis nedainuotų, žinai. Nes kiek aš jam davęs visokių patarimų, pratimų, žinai, kaip atlikti, kaip ką. Specialiai toks pasidarė, žinai, kad būtų kontrastas. Bet dabar reiktų kaimą sumokėti. Nu jo, tai gaunas, kad ilgą kelią nuėjo. Esu realiai iš Klaipėdos į Vilnių 300 km važinėt. Visai ilgus kelius gaunas. Jo. Į vieną pusę dar atgal. Jo. Kada už kūrą nesumūgiau. Ja, žmonės tą nesupranta. Gerai palaikat ryšį su Dainotu Varnu. Jo. Jo, dabar mes tokie draugeliai patapom. Ką turi Dainotas Varnas, ko aš neturiu? Dainotas ką turi? Ar tik dėl pinigų čia viskas? Nes aš galiu gauti, jeigu reikia. Ne, nuo pinigų tu neturi. Ai, už kūrę nedamė, tai palauk, o... Ar grožis? Nu, Dainotas turi mergą neblogą visai. Kokį panos pavardę Šarką? Karka. Stambesnį. Ar pas jį didesnis pilvas? Už tavo? Tu smulkesnis, vieškų žygiu. Toks... O aš stambesnis už tave ar tu už mane? Aš manau dabar žiūrovai žiūri, kuris čia vedėjas. Tu žinai, susigliūčiu, ne, aš pamatai. Kodėl žiliūnų su peruku? Aš pasidariu tatuiruotę, kad atskirtų buvo. Kad nesumaišytų. O galim dar vieną? Ja, aš nežinau, tai šalkis gal aš pakepsiu sumuštinių įdės. O. Biškai apsinešęs iš sandvičio. Kaip tik buvau sustojus. Tai atsisės, kam tos vis. Kaip su moterim nenori išsičiauti ir per jėgų. Įsižirpti nelabai nori. Kaip padavo. Širdį permušinį pavargo. Palpitacijos? O yra, vis tiek dabar su daug kas susipažinai, ne? Yra su ko nenorėtum dirbti. Iš tų, ką tu žinotum, ne, pavyzdžiui? Nu, galite, mūsų žiūrovai. Nu, daugis kaip žiūrovai. Mūsų žiūrovas. Su ko aš nenorėčiau dirbti, pavyzdžiui? O, blėd. Gal su nagliu gal. Šulė? Ar... Nes Matas Švoris buvo vedęs irgi. Ai. Simin? Jo. Ir, tokia biškai konkurencija čia gal jaučia, žinai. Jisai čia buvo tas bajerys Coro. Man kaip parodė, tu peržiūrų, žinai, ten milijonais. Pradėk pist protą. Jis susirask savo orą. Jo, kaip Sipavičius pas Valinską. Podcast sako, man prisirado čia vaikinų grupė visokių, žinai, tipo lievų. Ko Sipavičius? Pats nebeturi darbo, žinai. O. Так, aš jau dar pakitau.
Mes turim lašišas klausimų. Lašišas. Čia išmet klausimų ir spalendų ir mes nežinom jo. Bet aš žiūrėjau laidą tavo. Ir man atrodo, kad tu čia pats prisigalvoji tų klausimų, nes jie tokie būna kompromituojantys ir tu specialiai sakai, kad čia jinai klausi. Bet čia, man atrodo, čia tik ne tavo klausimus. Nu, negali būti, parašyti lašišas klausimus. Negali būti, kad parašė ir meluoja. Nebent aš čia rašiau, tai galim. Ir į lašišas klausimus. Sveikas, suvarkiau, labdarkiau. Čia nelabai pagarbiai kreipės. Nu jo, nes toks. Su Dainotu Varnu laimėtis, čia vėl laimėti žvaigždžių duetas. Kaip atšventėte pergalę. Arba valgėt lašinis ir gerėt alėjų, jūs storuliai. Geriau dalyvaukit žvaigždžių kotletai, pagarbiai lašišą. Žvaigždžių kotletai, nu gerai. Kaip mes atšventėm? Niekam mes nešventėm. Filmavimą vyksta. Ta prasme, mūsų to pergalį parodė po mėnesio laiką. Susiskambinom. Viskas. Šiaip labai nepagarbus, nes aš irgi stambesnis, tai labai nepagarbiai jinai čia. Ai, tu irgi įžeidė biškai? Šiandien. Kur yra? Aš nusukus sprandą jau nebe. Taipgi, paėmėjai. Me. O, iškepęs muštinį. Gali iškepsti. Ta gali lašišą iškepti. Čia žaislinė, aš tiesiog parašau klausimą ir save iškaltinti, kad jį... Nesupratai, bet... Norėtum naujas serialą ar padėvėtą labiau? Daug. Žinai, kai geriau. Profesionaliai perėjom prie sendaikčių temos, nes aš profesionalus vedėjas. Kūra, gerai. Labai geras perėjimas. Kokį daiktą norėtum rasti sendaikčius labiausiai? Blemba, nežinau, lagaminą su milijonu. Nežinau, pinigų dabar reikia biškai. Noriu namą nusipirkti. Gyvenu, Klaipėdoj, žinai. O jūs važinėk čia pas visok, žinau, podcasteris ir, blėdi, Vilnių. Būtų iš Vilniaus dar netik gaila, galbūt važiuoti. Tai namą reikia. Ne, nu jo, aš toks dabar, man, blėdi, reikėtų. Tai didelio namą reiktų, nes Ne, pinigų dabar reikėtų. pats didelis. Šeim didelis, ne. Kad pas tave vaikai? Pažiūrėk, aš ką tik žuvis su stalu sutaužiau. Aš panašus tokį žmogų, kuris greit vaikų turės. Milijonį nereikia. Nes ta žuvis man kaip tavo vaikas atrodė visą laiką. Nu jo, ten žuvytė irgi, vaikai žuvyčiai atsiranda. O gal, pažiūrėjau, gali savo parduotuvę atidaryti sendaikčių ir užsidarytum šaibų ir negalvojai išsibrandinti. Aš labai prastas verslininkas. Iš tikrųjų, man ne tas galvoja. Gal turi kokį pažįstamų žydų, kurie padėtų. Per užgavins nebent žinai. Paprašyti blydo. Geras. Dabar dar vis galvoju, ką aš norėčiau atrasti. Esu šešką gyvą nusipirkęs kažkada. Ne iš sendaikčių, iš turgus, bet močiutė padalinėjo. Sakė katinas. O močiutė pasirodo senelis buvo. Nebėra, miręs. Atsikraustė pas jau amžinatelis lašišą vežys Stano. Ir jis pasako nuomonę, kai nieks neprašo apie mūsų svečią. Tai aš apie tave turiu nuomonę. Varkė labdarkė dainininkas
Jeigu jis dainininkas, tai aš rašytojas. Ta prasme, Valkė Labdarkė dainininkas, iš jo dainininkas kaip iš manęs delfinas. Jūs laikat Valkė Labdarkė dainininku, tai tuo atveju mano nuomonės yra logiškas ir visiems rūpimas. Bet šiaip tai Valkė Labdarkė labai geras dainininkas. Gal ištraukti jį dar. Jis man labai nepatiko iš tikrųjų. Nes šį toks ironija. Passive aggressive, gal. Ištraukti jį. O, aš čia padėsiu. Kaip Ostanų dainininkas. Aš gal iškėpiu. Oi, dar. Nu taip. O, čia tavo gamyba, žiūrėk. Ne, Nenuspaikins manęs. Nesu komp... Čia visas vaišynė yra mantlikais. Tai, aš iš Klaipėdos atvažiuoju. O valgyti, ne. Čia su bananais jisai? Nu, ne su bananais, bet buvo... Su peiliu su bananu pjovai, po to dešo prie visko pačiame. Aš šiaip žmonai leidau naujus daiktus pirkti ar tik dėvėtus. Visą dėvėt, bet dabar batų žiūris naujų. Kam jai reikia? Tai užvažiavau vien. Jie gal dabar vaiks augina. Turi užauginti vaiks. Po to biškai, žinai. Taip. Nes jeigu ne, čia manęs neišleistų, žinai. Aš šiaip kaip ta dukrelė jau vienu vyresnė, kaip reaguoja, kad tėtis televizoriui. Tai pas man vien ir tėra, jinai. O tai negimė dar... Bet berniuk. Berniuk, nu, ta prasme... Nu. Nesuprantin dar. Ne? Nesako vaikai kieme, o ta tėtis Fiona. Neleidžiamas. Nes šiaip... Ne, kiemą nei darželį neleidžiamas. Nes nenori vaikų traumą, žinai, padaryti. 4 metų vaikui. Man jau traumą pridarė tėvą. Tai aš tokia kitaip auginti savo vaiką. Tu nebenori? Noriu. O aš nepamiršau. Inga iš Naujosios Akmenės siunčia Andriui sveikinimų, kad teisės išsilaikė ir ačiū žmonėms iš Naujosios Akmenės, padvigubėjo žiūrovų iš Naujosios Akmenės nuo praeitą sezoną, jau turim 5 šį sezoną. Tai ačiū. Aš internete radau daug vaikiškų knygelių ir nesuprantu, ar pats neturiu vaikų ir tai man įdomu, ar jos tiktų vaikam. Tu vis tiek jau augini ir pavadini. Gal aš atmintinu tu vis pasakyti. Nu, žiūrėk, vien Rintintino nuotykiai. Čia vaikiška, ar ne? Jo. Tada... A, čia toks kvizas? Jo. Tada Kvizas, aišku. kačiukas, kiukas ir heroinas. Ne. Nevaikiška. Ne. Ne, nu čia tai nevaikiška, tikrai. Mano tėtis daro smardu kaką ir kiti nuotykiai. Nes apie kakus kaip ir vaikiškas knyga. Jo, bet čia nevaikiška, tai čia reikia. Haris Poteris ir kekščių kambarys. Nu, blema, tai jau 3 buvo nevaikiškos. Tai dabar turėtų būti vaikiškos gal. Na, aš nežinau. Pagal algoritmą visą, ne? Gerai, paskutinė Paulius Vaitekūnas ir kiti melagiai. Vaikiškų. Vaikiška. Nuotykiai tokie. Apie Dokumentinė. Tik bachuriukai iš Aukštaitijos. Šiaip minėjai, tai buvau kaip ir klausimų pasirašęs. Vis tiek į pabaigą jau einu. Jo, bet tu kažko čia įdėjai, sumuštin kažkokią acetoną, čia gal tas sugedas. Ne, tas tai labai senas. Nes toks jaučias, kad toks, gal tas kumpis, tokia. Kiek tam kumpiai metų? Neklausiu. Toks jaučias acetoną, bet toks skonis, ataskonis.
Ne, tai aišku, su tokiais interpais reikia gadinti mano laidą. O kokie gali sneak peek atskleis mūsų žiūrovam, kokie planai televizijai laukia? Baigęs dabar mano labdarkės laidos. Dabar nieko. Nieko. Dabar nieko nežinau. Reikia klausti, norės dar nebenorės. O šeimoje kelsitės gyventi Vilnių? Bent jau arčiau arba į Pakruojį. Reikia Pakruojį, nes man nuo Pakruojo iki Vilnius 200 km. O nuo Klaipėdos iki Vilnius 3. Bet kelias hajavesnis iš Pakruojo. Jo, dėl to. Tai, nes Vilniuje yra daug, kad turi Vilnius pasiūlyti. Yra Akropolis, Ozas, Ogminos miestelis. Panara, Ogminos miestelis, Parkas Outlet. Tai pagalvoju, nors ir Klaipėdai daug prekybos centrų. Ne, aš gal tu su Pakruoju lygini. Ai, tas Pakruoju. Mes padori laidą. Aš turiu tau danėlį, tu man, aš parodys, ką man atnešė daunų. Bet tu pažiūrėk, kad tau užsiseginai. Pažiūrėk, kad užsisegu, apsivilk. Nes man neužsiseg dėl to, tu ir atnešė. Ai, nebėjo. Pažiūrėsim, kuris storesnis dabar. Nelabai, žinau. Bet man lygiai taip pat, žinau. O, ne, tau biškai geriau. Gali atsisėdėti, man pačiūrėti. Man patinka geltonų. Spalva? Ar grupė? Galima, noriu. Ai. Tai aš ir nuėjau į sendaikčius ir išrinkau dovanų to, nes žinau, kad atveš man iš sendaikčių. O rimtai? Ir kažką, kad tiktų. Tai... O, fungukas, žinau, kiek pražiūrėjus jo. Nežinau, ar čia nauja ar dėvėti. Netrūka kažkas. Čia atrodo, kad dėvėti jo. Nors iš tos pusės nėra, bet gal atvirkščiai nešiojas. Nu, tipo, žinai. Taip jau geriau. Tik nesidėk šitų į burną. Į burną? Tai Dėkui. lygiai grečios dovanos, sakyčiau. Ačiū, kad atėjot, tai ir atvažiuoju iš toli. Daugiau investuoju į šitą laidą negu aš. Tai ačiū, kad žiūrit ir susitiksim. Nežinau, ar susitiksim, jei susitiksim, tai susitiksim. Tai ačiū. Davai, dėkui. Jokiais būdais neimk jokių narkotikų.